Labas vakaras, mėly kolegos. Džiaugiuosi, kad po truputėlį jungiamės iš visų Lietuvos kampelių ir džiaugiuosi dar kartą ne tik dėl to, kad mes susirinkom, bet pirmiausia, kad turime ir mūsų viešnę, mūsų webinarų, kurias rengiame kas savaitę, stengdamiesi suprasti karo specifiką įvairiausiais pjūviais su žmonėmis, kurie stengiasi žiūrėti, kaip mes elgiamės, kaip mes kalbame, kaip mes jaučiamės. Ir šiandieną turime viešnę, tai profesorė dr. Jolanta Zabarskaitė, ir lingvistikos profesorė, mes taip sutarėm, ją pristatysime. Bet turbūt ne vien tik tai titulai šiandien svarbiausia, o pati tema, kurią mes nagrinėsim, ir tema labai svarbi, todėl kad žurnalistiškai mes ją pavadinome, kaip nekalti kabutėse žodžiai pila vandenį ant propagandos malūno. Taigi tokią temą turėsim su diskusija, aš labai tikiuosi, kad jūs irgi aktyviai dalyvausite, padiskutuosime, pabandysime pasvarstyti, nes nežinau, ar gerbiama Jolanta turi visais klausimais, visais mums rūpimais, nežinau, sunkiais dalykais lengvus atsakymus, bet kuriuo atveju, gerbiama Jolanta, aš labai prašysiu pasidalinti savo įžvalgom, o kolegos, kurie norite klausimus, galite rašyti susirašinėjime mūsų bendrame arba kelti ranką ir juos užduoti. Tradiciškai mūsų sutikimui skirsime maždaug valandą. Jeigu kas nors keisis, tai mes apie tai šansų spėsime. Ir dar kartą noriu pranešti, kad mūsų webinarai yra įrašomi ir vėliau jie bus publikuojami Facebook grupėje Žurnalistų namai. Taigi jauskime šiokią tokią ir viešumo dozę, todėl kad viską, ką pasakysim, gali būti ir viešai matoma mūsų kolegom. Taigi siūlau gerbiamai Jolantai pradėti jos prisistatymą. Prašau. Ačiū, Dainiau. Sveiki visi. Ačiū už pakvietimą, aš tada nieko nelaukdama dalinuosi savo skaidrėmis. Ir kadangi turiu tikrai daug noriu, daug dalykų pasakyti, tai aš turbūt be didelės įžangos ir pradėčiau. Na, gal tik tai trumpai pasakyčiau, kodėl aš čia ir kodėl aš apie tai kalbu. Jau turbūt 30 metų, o gal ir daugiau aš tyrinėjau semantiką, semantikos procesus. Tyrinėjau, paskui, aišku, tyrinėjau ir kalbos technologijas, atėjo čia maždaug prieš 10 metų šitą temą į mano gyvenimą. Ir matau tikrai daug dalykų, kaip jie veikia, kaip semantika veikia kalboje, kaip semantika veikia mūsų gyvenime, kaip kalba veikia mūsų gyvenime. Ir dabar, kada mes išgyvenam šitą sunkų periodą, kada prasidėjo na, karas ir rusų agresija, aš tiesiog labai daug dalykų matau, kurie mano supratimu, na, tikrai pila vandenį ne ant mūsų valstybės, ne ant mūsų piliečių vienybės, susitelkimo, ramybės, malūno, bet, na, sakyčiau, tarnauti gali pasitarnauti tiem, kurie nori suskaldyti Lietuvos visuomenę ir tiem, kurie galbūt turi ir toliau einančių tikslų. Ar ne tai, jeigu labai tyliai paklausysiu seminarą? Taip, gerai. Tai, žodžiu, dabar apie ką aš norėčiau kalbėti? Norėčiau pasakyti, ką aš turiu omenyje, sakydama, kad matau tą, žodžiu, tą tokią slaptąją, paslėptąją, minkštąją galią, kartais sąmoningai, kartais nesąmoningai veikiančią mūsų visuomenę ir, na, sakyčiau, skaldančią mūsų visuomenę ir gąsdinančią mūsų visuomenę. Tai aš noriu pradėti turbūt nuo tokio dalyko. Gal tai nuskambės ir šiek tiek iš pirmo žvilgsnio nerimtai, bet iš tikrųjų labai rimtai, kas yra kalba. Kas yra kalba? Dabar dažniausiai mums atsakymą mes visi turime tą tokį, kurį atsinešėm iš savo mokyklų, iš savo studijų, iš savo profesinės veiklos, kad kalba tai yra komunikacijos priemonė. Be jokios abejonės taip. Tačiau kaip veikia kalba ir kokias dar funkcijas jinai atlieka, tiesą sakant, apie tai mes anksčiau nesistengėm per daug galvoti. Aš kalbu apie lingvistinį mąstymą, apie lingvistinio mąstymo raidą.
mes buvom susitaikę su tuo, kad pro vieną ausį, na, gal ne taip, žodžiu, mes gauname informaciją, kas vyksta mūsų galvose ir kaip vyksta, mes nežinome, ir atiduodame informaciją kalbos struktūros pavidalu, šnekos pavidalu ir taip toliau, o kas vyksta mūsų galvose, kaip sakiau, mes nežinome, tol, kol neatsirado skaitmeninė era ir kol neatsirado poreikis pagalvoti ir pamodeliuoti tas mūsų galvas, kaip jos veikia kompiuteris. Kadangi mes žinom, turim tokį dalyką kaip dirbtinį intelektą, turim tokį dalyką kaip norą šnekėti su kompiuteriu, turim tokį dalyką kaip semantinės technologijas įdiegtas į kompiuterį, kur reikia labai daug labai įvairiems dalykams, nuo paieškos iki taip sakant, daiktų interneto ir taip toliau. Ir iš tikrųjų atsitiko taip, kad suklestėjo kognityviniai mokslai, atsirado neurolingvistika, atsirado neuromokslai ir jie pradėjo daryti modelius, bet čia yra iš tikrųjų labai svarbu, čia aš ne dėl to kalbu, kad norėčiau parodyti, ką aš žinau, bet tai iš tikrųjų labai svarbu mūsų temai. Jie pradėjo daryti modelius, kaip veikia mūsų galvose kalba ir iš esmės atsakymas atsirado naujas. Kad kalba tai yra ne kas kita, kaip nuolat kintanti sąvokų ir vaizdinių tinklaveika mūsų smegenyse. Neurolingvistika aiškina, kaip per neuronus, žodžiu, perdodama informacija. Neurolingvistika pasakoja mums, kaip mūsų tas, įsivaizduokim, kalbinių ryšių, didžiulis, milžiniškas tinklas, kurį mes turim kiekvieną savo galvose, nuolatos juda per sinapses, nuolatos juda per neuroninius, žodžiu, neuroninius impulsus, elektrinius impulsus paprastai. Ir, žodžiu, jie aiškinasi šitą pavadinimą ideologinę pusę. O aš trupučiuką noriu atkreipti dėmesį į kitą pusę. Kitaip sakant, kalba arba mūsų pasaulio suvokimas, o mūsų pasaulio suvokimas kitoks nėra ir būti negali, tik tai įsemantintas, tik tai tada, kada mes prilipdome žodį prie to, ką mes matome aplinkoje, tik tada mes žinom, žodžiu, mes galim apie tai pasakyti, nujautimai pasaulio suvokimui neveikia arba jie turi būti įvardinti. Tai, žodžiu, mes iš tikrųjų visi, kiekvieną savo galvoj turime milžinišką tinklą ir tas milžiniškas tinklas yra padarytas iš pačių įvairiausių ryšių. Tie ryšiai gali būti kokie tik nori. Nu, kaip tokie, aš labai dabar tokius paprastus, pavyzdžiui, sakau, ar ne? Mes turim ryšius antoniminius ir tik todėl mes suvokiam, kas yra gyvenimas, nežinom, kas yra mirtis. Šitas ryšys galvoj, be jo, na, nebūtų šito suvokimo. Mes tik todėl suvokiam, kas yra ranka, nežinom, kas yra kūnas. Vėlgi, hierarchinis ryšys. Mes tik todėl suprantam, kaip reikia, ką reiškia atsliūkinti arba atsipenti arba atkabalduoti vien dėl to, kad mes turim ryšį su sąvoka, su konceptu eiti. Ir jau šitai žodžiais išreiškėme tuos, na, to ėjimo kitus bruožus, tos niuansus. Ir visa tai, ir tai juda kiekvieną akimirką. Tas mūsų semantinis tinklas, čia yra ne mano vizualizacija, bet tokia bendra vizualizacija, jisai veikia kiekvieną akimirką, juda ryšiai, vieni ryšiai iššaukia kitus ir čia yra begalinė įvairovė, begalinė įvairovė. Kas čia yra svarbu ir kas čia yra įdomu ir kas yra svarbu mūsų temai. Na, visų pirma, kiekvienoj kalboj, kiekvieno kalbinė bendruomenė tą tinklą turi trupučiuką kitokį. Paskui jau tuos tinklus modeliavo kalbos technologijos, mes turime labai išsamų, labai platų Princetono, tą vadinamą įvardinėtą semantinį tinklą, kur kuo daugiau pačių įvairiausių ryšių yra sudėtų. Ir iš esmės tie ryšiai, jie yra
didžiąją dalimi kultūriniai ryšiai ir ryšiai, kurie yra susiformavę iš gyvenimo būdo. Na, kaip pavyzdį tokį pasakysiu, gal ir keista, bet tarkime, Princetono vardinėte ryšys žodžio dirbti, darbas, darbuotojas yra, turi santykių su streiklaužiu. Aš mūsų kalboj, nu tikrai tokia nėra, ar ne, jeigu taip žiūriu. Kai kurie tie ryšiai yra labai archaiški, labai senoviniai ir kartais, kai juos sugeneruoji, kai juos ištraukti, juos galima ištraukti iš žodynų. Kaip juos galima ištraukti iš žodynų? Geri ir samų žodynai, kur yra įvairios reikšmių aiškinimai. Kiekvienas reikšmės aiškinimas yra semantinis ryšys. Jeigu aš sakau, kad medis tai yra augalas turintis kamieną, reiškia, aš jau du ryšius parodžiu. Tai yra medis, hierarchinis ryšys, kamienas tai yra irgi, reiškia, dalies ryšys. Tai jie yra labai kai kurie senoviniai, labai, sakyčiau, parodantis kartais mūsų, kad mūsų ta giluminė sąmonė, nacionalinė sąmonė yra dar labai tokia, na, pavadinkime, neišsivadavusi iš kai kurių mūsų dar tų žemdirbystės stereotipinių patirčių. Čia aš šitoje skaidrėje rodau, čia yra du mano straipsniai, jeigu kam nors būtų įdomu apie politinį pasaulėvaizdį didžiajam lietuvių kalbos žodynę ir taip, kaip lietuviai supranta, kas yra Marios pamarys, pamariškis, tai va, galima apie tai pasiskaityti, nes jeigu mes žiūrėtumėm į tokius lietuviškus ryšius, tai Marios jokiais būdais nėra susijusios, pavyzdžiui, su ekonomika arba jūra. Bet už tai mes ten žodinę turim rugių marias banguojančias, ar ne, arba jūrą ten ir taip toliau. Tai žodžiu, tie ryšiai individualūs yra tokie kalbinės bendruomenės ryšiai. Aišku, yra bendrieji, tos vadinamos bendrosios ontologijos, bendrosios pasaulio hierarchijos, kaip mes mastom. Ir yra asmeniniai. Iš asmeninės patirties, iš savo asmeninių žinių ir taip toliau. Ir dar tame tinkle, šalia visų šitų ryšių ir pačių įvairiausių ryšių tipų, aišku, veikia ir asociacijos. Vėlgi, ir individualios asociacijos, ir tokios bendrosios asociacijos. Jeigu va tokį pavyzdį pasakyti, ką tai reiškia iš tų bendrųjų asociacijų, tai aš visada sakau tokį pavyzdį, kad ir manau, kad jis ir čia šiek tiek tinka, kad vyriška kosmetika mes pavadinome žodžiu aras ir nelabai įsivaizduojam, kad tai būtų galima pavadinti kosmetika erelio kosmetika. Kodėl? Todėl, kad mūsų tinkle erelis turi tų sąsajų, kurios yra, na, susijusios su neigiama konotacija. O paukštis tai tas pats. Raras ar erelis. Tai žodžiu, tas tinklas veikia ir kiekviena informacija, kiekviena žinutė suaktyvina mūsų tinklą ir iškelia tuos ryšius, kuriuos mes jau turime arba sukelia naujus. Tai vadinasi, leksika, žodžiai, kurie įkrenta kiekvieną minutę į mūsų galvą, jie iš tikrųjų tam tikrus ryšius visą laiką mūsų galvoje sukuria, jie implikuoja. Ir tą mūsų semantinį tinklą, kuris yra, jisai nuolatos yra implikuojamas ir nuolatos sukuriami arba nauji ryšiai, arba iškeliami tie ryšiai, kurie jau mūsų galvoje yra. Čia yra dar kita tema, galbūt prie progos įdomu galėsiu pasakyti, kaip formuojasi savokos elementai. Nes kiekvienoj savokoj yra labai daug elementų. Įsivaizduokit, kad yra žodis, o po jo toks maišelis, kaip savoka, kur ten, nu, pavyzdžiui, vat, aš tyriau estiškumas. Tai restų kultūra, ir restų, toj savokoj yra, ir restų ekonomika. Toj savokoj mes lietuviai turim, kad estai viską daro geriau. Ir aš to nefantazuoju. Aš tą viską galiu įrodyti kalbiniais duomenimis, kurie yra. Ir tam tikrais etapais tas savokos kažkuris elementais iškyla į paviršių, kažkuris nusileidžia. Tai vat apie tai, ką aš kalbėjau apie rusus, dabar mes turim šitoj savokoj iškilusi elementą agresų. Ir ką su juo daryti, čia jau kitas klausimas. Bet žodžiu, tai nuolatos juda, tai niekada nesustoja. Dabar, kaip aš jums parodysiu, pavyzdžiui, čia mes sumodeliavome iš žodyno, vėlgi,
lingvistikoje vis tiek reikia viską daryti tiksliai ir remtis kalbos duomenimis, nes tai yra mokslas. Ir tu negali kurti. Ir tu, jeigu tu nori surasti, va, pavyzdžiui, sumodeliuoti tą tinklą, kuris tikėtina yra mūsų galvose, tu turi remtis, čia yra remtas žodyno duomenimis, didžiojo lietuvių kalbos žodyno, bet žodyne žodis panika, štai yra su kiek įvairių žodžių susijęs. Ir blogai, ir grėsmė, ir auka, ir atstumantis, ir bailus, ir baikštus, ir baugu, ir vargas, ir sunki būklė, sunku sunkumas, ir taip toliau. Visa tai rodo, čia toksai mini modelis. Ir ką tai reiškia? Aš einu prie implikacijų. Nika, net, tarkim, daug kurio vietoj. Nema, kam aš susijusiu su, dažniausiai dar savo mintimas knygą, kam aš susijusiu su knygą, nupiešiu, paspiešiu. Čia kažkaip. Jeigu... Tai kitaip kolegos, sakant, atsiprašau, gerbiamoji Jolanta, kolegos, prašau išsijungti mikrofonus tas, kas nebendraujate šiuo metu. Ačiū Jums labai. Tai jeigu, tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad šitas tinklas, jisai vienaip ar kitaip yra mūsų galvose. Mes jį turim tos sąsajos, mes jų nežinom, jos yra pusiau sąmoningos, bet kuris iš tų žodžių. Kažkaip tai panaudotas, kad mes atkreipsime į dėmesį sąmoningai arba nesąmoningai, pavyzdžiui, keletą kartų tekste, jis implikuos tą jausmą, panikos jausmą. Ir tai nebūtinai bus pats tiesiogiai parašytas žodis panika. Ir tai nebūtinai bus tiesiogiai parašytas žodis bėda. Bet jeigu atsiras, susidėlios tuo metu tokia situacija, kad bus kelis kartus tas žodis, ta žodis, kaip sakiau, mūsų galvoje, mūsų jausmuose sukels jausmą, tą panikos jausmą. Tai va, tai čia mes truputį tuos dalykus tyrinėjom, kai buvo dar pirmojo COVID-o laikotarpiu, žiūrėjom, kaip veikia, kaip atsiranda, kiek atsiranda panikos žiniasklaidoje. Ir ten, nu, iš tikrųjų, buvo labai įdomus rezultatai ir labai matėsi ten irgi visokie dalykai. Tai pavyzdžiui, vieni psichologai norėjo tiesiog tuo metu labai greitai užsidirbti. Ir vat, tokie tekstai buvo vien šitai žodžiais pripildyti, nors tiesiogiai reikšmės jokios nebuvo tam, kad, na, žodžiu, jie ateitų kaip gelbėtojai tuo metu visuomenės. Ir visai nebuvo tų raminančių žodžių. Tai va. Tai dabar kas yra svarbu ir kodėl aš apie tai kalbu? Žodžiu, mes turime iš tikrųjų tą tinklą. Suvokimas, tai aišku, yra šviesos greičio semantiniai procesai. Aš jie specialiai Higso bozoną paėmiau, kuris kaip tam tikras simbolis, tam tikras ženklas. Va, ir žodžiu, ir kodėl jos dabar labai svarbu įvertinti. Todėl jos dabar labai, anksčiau jie nebuvo tokie svarbu. Anksčiau implikacijos nebuvo tokios svarbios, todėl kad informacijos suvokimas ir net pačios kalbos suvokimas buvo analoginis, linijinis. Mes gaudavom žinę, apie tą žinę sužinodama, na gerai, net ir iš televizoriaus arba ten skaitydami laikraštį linijiniu būdu, žodis kabinosi prie žodžio, iš tų žodžių susidarydavo prasmė. Ir štai mes turime tą žinią, ir dar tų žiniasklaidos priemonių tiek daug nebuvo, ir mes turime žinią. Ir kaip ir tie dalykai, tos implikacijos, jom buvo sudėtingiau atsirasti, jos labiau pasimatydavo, labiau išlyzdavo. Tiesiog jos ir būdavo tokia gana nuoga propaganda. O kągi turime dabar? Mes turime visiškai pasikeitusi kalbos suvokimą. Mes pykstam ant vaikų, kad vaikai, na, iš tikrųjų, su teksto supratimu yra daug problemų, bet kodėl taip yra? Todėl, kad vaikai nebemoka skaityti linijinio teksto vieną paskui kitą žodžių žodelių ir gauti iš to informaciją. Jie praryja tą tekstą ir tuo pat metu praryja dar 10 tekstų apie panašius dalykus, kartais paviršium, kartais giliau. Ir dar paveiksliukai, nes viskas skaitmeniniai erdvėjai, mes vis tiek dabar komunikuojam nebe tik kalba, bet ir vaizdais, atėjo nauji laikai. Viskas skaitmeniniai erdvėjai ir jie tada tam, kad jie gautų informaciją, jie iš to daugelio informacijos fragmentų susikūrė istoriją.
pavadinkim, arba nuomonę, mes galim sakyti nuomonę, bet iš tikrųjų, na, labiau tai yra istorija, labiau tai yra naratyvas. Ir lygiai taip pat visuomenė vartoja informaciją. Lygiai taip pat visuomenė vartoja informaciją, negauna daugybę pačių įvairiausių žinučių. Ten yra ir fake news, ten yra ir dar kažkokių, ten yra visokių milijonas interpretacijų. Ir iš to visko tu susikuri arba pasirenki kokį nors naratyvą, arba nepasirenki ir tu turi du naratyvus ir sviruoji ir nežinai, kuris čia tikras, kuris netikras. Bet iš tikrųjų atsirado tas, žodžiu, visiškai naujas suvokimas. Informacija dienos gale suvokiama kaip istorija, o ne kaip faktai. Ir kodėl čia, kaip sakiau, grotažymės šias svarbios, todėl kad mes irgi išmokom mąstyti grotažymėmis, tai išmokė mūsų socialiniai tinklai, tai išmokė mūsų va šitą va daugia funkcinę, tokią skaitmeninę informaciją ir jos sumokimo būdas. Ir po grotažymėm, bet irgi slepiasi kažkokia naratyvo svarbi dalis su daug elementų, kurie atsiranda pasakoj. Aš turiu, man labai patiko čia, visiškai naujas visai neseniai. 15 minučių buvo John Nesbo toks perpasakojimas interviu. Tema buvo, aišku, apie tai, kad jisai parašė scenarijų. Pamena čia prieš keletą metų, kad Norvegija, žodžiu, užima, Rusija užima Norvegiją ir ką jisai iš to turėjo. Ir jis labai tiksliai įvardina va, dabartinį komunikacijos būdą. Žodžiu, jisai sako, iš tikrųjų, post-trus epocha, gyvenam visiškai kitokioje epochoje. Tiesa, žodžiu, dėl netikrų naujienų ir propagandos nepateko reikšmės, įtakingi lyderiai renkami remiantis emocijomis, o ne dėl jų nuopelnų ar politinių pažiūrų, faktai nebeturi jokio svorio arba tokio svorio, kokį turėjo anksčiau. Ir faktai turėjo užleisti vietą istorijoms, kurios nukreiptos į mūsų emocijas, nes istorija visada yra emocinis santykis, istorijoms apie mus ir apie tai, kas mūsų apibrėžia kaip grupę, tautą, kultūrą, religiją. Ir, žodžiu, okupaciniai karai Vietname ir Afganistane galbūt nepavyko, todėl, kad nebuvo istorijų galinčių užkariauti žmonių širdis. Arba, jei kalbėtumėm tiksliau, galbūt taip įvyko, kad kita pusė turėjo geresnių istorijų. Ir tai yra tikrai labai, labai svarbus dalykai, labai, labai svarbus, kaip aš sakau, aukso žodžiai. Tik tai dabar turbūt turėtumėm vėl pamastyti ir vėl patys savo atsakyti, o kas ta istorija, kas tas naratyvas. Visi puikiai nujaučiam, visi galime suformuluoti, bet kaip jį iškonstruoti. Na, dabar, va, tarkim, pataisykit mane, jeigu aš klystu, bet iš to, ką aš skaitau, aš matau, kad virš viešosios erdvės informacijos, virš žiniasklaidos ir virš socialinių tinklų kybo tarsi du naratyvai. Vienas naratyvas, kad Rusija užpuolė Ukrainą ir Ukraina ginasi. Kitas naratyvas, kad Ukrainoje vyksta karas, na, tarkim, tarp rytų ir vakarų. Nusitikit, jis toks yra. Vienai per kitaip, daugiau ir mažiau jis yra. Štai yra du naratyvai. Ir dvi istorijos. O kaip mes juos galim iškonstruoti? Kaip mes juos galim dekonstruoti? Kaip mes juos galim pasižiūrėti, kaip jie yra, kas po jais glūdi, tai yra labai paprasta. Kartais mes apie tai net nepagalvojam, bet kodėl istorija? Istorija, todėl, kad mes kiekvieną naratyvą galim iškonstruoti iš tikrųjų į istoriją, kur veikia pagrindiniai veikėjai, charakterizuojami teigiami arba neigiami, jie turi antagonistus, protagonistus, ir vyksta teigiamos arba neigiamos situacijos. Paimkit bet kokį COVID naratyvą. Paimkit antivakserių naratyvą. Ir jūs kuo gražiausiai išdėliosit tuos, reiškia, tuos tie pagrindiniai veikėjai antivakseriai, kurie, žodžiu, gina, nu, gali būti kažkokie net labai konkretus, kurie demaskuoja, žodžiu, šitą visą vakserių klastą. Tada jiems trukdo
akivaizdu ten valdžia ir vakseriai. Bet kokį naratyvą galima išsidėlioti į pačios paprasčiausios istorijos modelį. Viskas yra labai sudėtinga ir tuo pat metu labai paprasta pasaulyje apskritai. Ir tada žiūrėti, iš tikrųjų, tada galima pamatyti, pavyzdžiui, tie pagrindiniai veikėjai, kaip jie charakterizuoja. Ar teigiamos, ar neigiamos charakteristikos, kokios istorijos pateikiamos tame naratyve. Ir taip toliau. Ir vat iš tų įvairių požymių, galima vis dėlto atpažinti, kuris tai naratyvas. Ir tada jau turim kitą klausimą, kam jisai naudingas ir ką jisai. Ir kai kurie naratyvai yra tikrai propagandos forma. Tai dabar aš tiesiog čia tokia trumpa įžanga, gal kas norėtumėt ką paklausti, ir aš eisiu prie visiškai praktinių dalykų. Prie visiškai tokio praktinio. Jeigu dar klausimų nėra, bet labai norėčiau, kad jų būtų bent jau po mūsų pokalbio. Tai dabar, jeigu mes kalbam apie praktinių požiūrių, žodžiu, įsivaizduokit, kad kiekvienas žodis, kiekviena konstrukcija, vienaip ar kitaip judina mūsų tinklą, jis veikia kosminių greičių, šviesos greičių ir viskas ten vyksta pusiau sąmoningų lygių, bet kažkokia emocija ir mūsų nuomonė visą laiką nusėda. Tai iš tos visos didžiulės veiklos. Tai, na, tai paprasčiausiai, jau čia tokie labai grubus pavyzdžiai, labai paprasti pavyzdžiai. Tai aišku, yra propagandos malūna, ant propagandos malūna, pila vandenį, leksika, kurie implikuoja nerimą, baimę, paniką. Ir kartais tie žodžiai, kaip sakiau, nebūtinai tiesioginiai. Va čia ką aš labiausiai norėjau, apie ką norėjau pakalbėti ir su kuo pasidalinti su jumis, kaip sakoma, žmonėmis, kurie dirbate su tekstais, kurie dirbate su plunksna, kurie dirbate su visuomenės nuomonė, kuo gražiausiai, su informacijos klaida. Būtent ir pasidalinti, kad ne visada tie žodžiai yra tiesmuki. Čia yra gana tiesmukas pavyzdys. Tai turbūt tas klaustukas, kodėl mes rašom, kad Rusija atvirai grasina Baltijos šalims, tai estai rašo, Rusija perspėja Baltijos šalis. Ačiū Vaidui Matulaičiui, jisai leido pasidalinti šitą pastebėjimo LinkedIn'e. Tai čia yra, čia gali būti daug atsakymų, čia gali būti, aišku, klikbaito ar dar ko nors, aš nežinau. Bet implikacija, aišku, iš karto ir labai stipri. Pasakyti pati ir dar mano sūnus labai juokiasi, kad sakau, aš kaip tik buvo šeštadienio vakaras, aš grįžau ten iš draugų iš sodybos, atsidariau portalą, paskaičiau grasiną. Ir jisai sako, ir nuėjai ir suvalgiai 2 dėžutės konservų, kurios buvai nusipirkus karui. Nu, taip. Na, suvrada čia, iš tikrųjų, baimė mane ištiko. Tai va, bet čia yra labai paprasti. Bet sakau, tik tai ką noriu atkreipti dėmesį, kad kai kurie žodžiai, jie yra giliau, jie giliau tinkle, bet jie iškels panikos jausmą ir panašiai. Dabar, nu va, čia aš dar kartą tą tinklą išsitraukiau ir va tie dalykai, kurie dažnai atsiradė tekste, nesvarbu kokiam kontekste, jie sukelia va tokį va pasąmoninį poveikį. Dabar kitas dalykas, jis atrodo irgi gana paprastas, bet na, labai atidžiai reikia stebėti, netikėtai atsiranda. Nes kartais mums ima ir išsprūsta, na ne mums, bet kažkam ta buvusi, tarkime, imperialistinės Rusijos, sovietinės Rusijos arba nacistinės Vokietijos, reiškia to geopolitinio blogio propagandinė terminija. Ir atsiradusi, jeigu ypač yra, kaip sakoma, smegenų dalis jau praplauta, jeigu jau yra ten padaryti kanalai, kad gali praeiti va šitą, va mes sakom, kaip rusai
kaip rusai skaito tuos žodžius, kaip jie tiki tą visą baisę idiotišką propagandą. Bet jau tie kanalai yra praplauti, tai va tada mes irgi galime gauti na, visiškai, na, pavadinkim, priešišką efektą, negu mes tikėjom. Ir tai yra, čia iš mano tokio straipsnio, aš 19 metais skyriau Rusijos federacijos, tada dar taip pasivadinęs buvo. Dabar aš noriu vadinti diktatoriaus Putino naratyvų ideologinius mechanizmus Lietuvos internetinėje žiniasklaidoje ir žiūrėjau, kaip veikia du naratyvai. Vienas naratyvas Putinas herojus, gerai, Rusija, kitas naratyvas Putinas yra demokratijos priešas. Aišku, dabar tie naratyvai dar labiau radikalizavosi, dar labiau pasikeitė. Putinas gelbėtojas ir Putinas žmogžudys ir nusikaltėlis, turbūt 21 amžiaus vienareikšmiškai didžiausias. Net negaliu kalbėti ramiai, kada pradės apie tai kalbėti. Bet štai čia toks labai paprastas dalykas. Žodžiu, kalbama apie Lenino revoliuciją, teroristinį valstybės perversmą, terorizmą. Bet staiga reiškia dvarininkų socialinė klasė, neaišku, nesamoningai ar sąmoningai, pavadinama išnaudotojais. Rusijoje, žodžiu, buvo teroristinis perversmas ir bolševikai kovojo prieš išnaudotojus. Tai mes iš karto matom, ką implikuoja šitas terminas. Mes iš karto matom išnaudotojai, vadinasi, išnaudojo. Išnaudotojai visiškai kitas semantinis signalas. Išnaudotojai išnaudojo. Reiškia, gal tas Leninas netoks ir blogas buvo, jeigu jisai kovojo prieš išnaudojimą. Ir visiškai priešinga žinutė gaunama tekste. Ir va šituos dalykus reikia labai atidžiai žiūrėti. Labai atidžiai žiūrėti, nes kartais tai gali būti, na, tiesiog ir netyčia atsiradę dalykai, bet jie gali padaryti daugiau žalos, negu mes manome. Nu, nėra tai tik šo. Čia aš dabar tuos pavyzdžius, kuriuos turiu iš dabartinės žiniasklaidos, aš sąmoningai nerodysiu šaltinių. Nes tikrai nėra, manau, kad visiškai jokio reikalo. Bet pavyzdžiui, mes turime, žodžiu, staiga aš skaitau sakinį ir netikiu savo akimis. Karas Ukrainoje suvestinė. Ukrainos kariškiai teigia, iki šiol numušė 88 Rusijos lėktuvus už tai sraigtas sparnius. Bei pagrobė kelis pilotus. Gal vertimas, gal kažkas, bet žiūrėkit, kas atsitinka. Kai tu skaitai, kad kažkas skaito šitą žiniasklaidą, vis dėlto implikacija, jeigu pagrobė, tai grobikai. Jeigu grobikai, tai jie galbūt visai tokie patys kaip ir rusai. Ir va tas naratyvas, kad čia vyksta dviejų pasaulių karas, tai yra blogas naratyvas. Tai yra kenksmingas naratyvas, humanizmui prieštaraujantis naratyvas pastiprinamas, taip nežymiai, taip vat kažkaip. Ne? Nes aš už tai specialiai čia ir kaip pavyzdį rodau, kad įsivaizduokit tekstą, Lietuvos policija per reidą pagrobė kelis girtus vairuotojus. Arba sienos apsaugos tarnyba praneša pagrobusi sieną bandžiusius kirsti pabėgėlius. Nu, iškart matosi šito žodžio, šitos leksikos implikacija. Iš karto tai yra toksinis dalykas ir kai yra tokių dalykų daug, mes nežinom, kur socialiniai sąmoniai tai suveiks. Dabar jau einu trupučiuką prie kitų dalykų, nes mes, kai kalbam apie naratyvą, mes kalbam apie naratyvo korekciją taip pat. Jeigu naratyvas yra kenksmingas, blogas, darantis didžiulę žalas, skaidantis, gazdinantis. Jį galima trupučiuką koreguoti. Ir koreguoti tai nereiškia, kad tą korekciją nuneš kažkas, žodžiu, iš viršaus mums nuleidžia. Tai jau būtų gal ir, na, net negalo, tikrai tai būtų žala, grėsmė ir žodžio laisvei. Žala, grėsmė ir apskritai demokratija. Bet jeigu tu pats turi vidinę nuostatą, bet aš dabar savo su tokį tikslą įsikėlau, savo aplinkoje, kaip galima labiau raminti žmonės,
kad ir kaip galima labiau šiuo metu atidėti visus ten bambėjimus apie viską kitką, apie valdžią, apie ką nors, visi mėgstam pabambėti, bet nelaikas, turim būti vieningi, turim atsilaikyti prieš daugybę dalykų ir prieš besikeičiančią sudėtingą situaciją ir padėti Ukrainai ir atsilaikyti prieš minkštąją galę, kuri absoliučiai nebejotinai yra dabar paleista. Nes nieks nežino, ko čia gali dar imperialistui prireikti. Tai dabar žiūrėkit, aš va čia dėl šitų dviejų savo. Aišku, karas Ukrainoje jau prigijo, mes apie tai kalbame, bet ką implikuoja karas Ukrainoje ir kaip jisai dėlioja dalykus ir ką dėliotų savo Rusijos agresijos ir agresiją Ukrainoje. Nes vėlgi turim pasižiūrėti žodynus. Žodynuose yra vis. Reiškia, karas, reikšmė, ginkluotas susitarimas tarp valstybių ar didelių visuomenės grupių. Agresija, ginkluotas kitos šalies užpuolimas siekiant užgrobti jos teritoriją. Čia reikšmės iš didžiojo lietuvių kalbos žodynų. Kai mes turime sąvoką karas, mes na, vis tiek tam mūsų semantiniam tinkle, o va tokios reikšmės, jos yra kažkur giliai į mūsų sąmonę įdėtos, mes jas pasamoningai turime, mes turime na, tam tikrų tokių pilkųjų zonų, ir kurios, tarkim, yra išnaudojamos įvairiai. Ir ta tokia gilesnė propagandos, gilesnė skaldimo tokia forma, pavido. Nes vat yra naratyvas, ar ne, kad karo pabėgėlis, kodėl skiriasi, kodėl mes Ukrainos karo pabėgėlis priimame ištiestomis rankomis, o migrantus mes toliau išstumėme iš mūsų valstybės, nes nors jie yra irgi karo pabėgėliai. Ir iš tikrųjų, jeigu mes žiūrėtumėm į šitą reikšmę, ginkluotas susitarimas tarp valstybių ir didelių visuomenės grupių, taip, ten yra tokių šalių, kuriuose kažkas kariauja, kurios ten tikrai vyksta karas. Bet jeigu mes turime sąvoką Rusijos agresijos, pabėgėliai nuo agresijos aukos, pabėgėliai nuo Rusijos agresijos, šita teisinė, net ir teisinė dilema iš esmės išsisprendžia ir mano supratimu išsisprendžia dar vienas teisinis dalykas. Ir mano manimu svarbus, nes mes turime dar vieną viešoje erdvėje problemą, kad pabėgėliai iš Ukrainos, tie, kurie yra iš įvairių trečiųjų šalių, jie negauna tokio pat kaip pabėgėlio statuso, nežinau, gal dabar jau kažkas pasikeitė. Bet dar visai neseniai gaudavo ten, pavyzdžiui, aš istoriją žinau konkrečiai apie du Nigerijos studentus, jie gavo tik tai 14 dienų čia, kad jie gali gyventi ir toliau jiems taikomi visiškai kiti kriterijai negu ukrainiečiai. Bet jeigu jie agresijos auka, jeigu jie irgi bėgo nuo agresijos, kaip ir teisiškai visiškai va tie dalykai susidėlioja. Dabar su tais pacifistais, čia irgi mano tokie žinomi faktai, keisčiausi žodžiu, bet yra dar toksai naratyvas, aš pacifistas, aš prieš karą ir dėl to aš nepadėsiu nei vienai. Aš nenoriu, kad būtų karo, bet na, aš nepalaikysiu, nes žudo ir vieni ir kiti. Vėlgi tą implikuoja šitą sąvoką, karo sąvoką. Jeigu mes turim sąvoką agresiją, tai tu pacifistas ar ne pacifistas, tu privalai padėti iš humanizmo aukoms, nes tai yra pamatinės humanistinės vertybės. Nes tai ne karas, tai nu, karas, bet tai yra ne tik karas, tai yra agresija. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti, tai va, kaip tokie dalykai, jais reikia labai pasitikėti, juos reikia tikrai analizuoti ir kartais, kai mes nerandam sprendimų, nerandam atsakymų, nerandam kažkokios tai na, pagristos sistemos, pagristos formos, tai aš labai rekomenduoju pasižiūrėti savo, paanalizuoti sąvokas, paanalizuoti reikšmes, išsiaiškinti labai tiksliai,
Ir tada galima, žodžiai patys padeda mums išverti tam, tam tikrų pilkųjų plonų. Kalba reikia pasitikėti ir reikia ją žiūrėti, va, būtent kaip į pasaulio, pasaulio vaizdą, kuris, na, kuris atspindi taip, taip, kaip yra. Jisai sudėlioja, kalba sudėlioja viską labai logiškai. Kalba etiketes prie reiškinių priklyjuoja labai tiksliai. Mes paskui kartais susipainiojam savo, savo jausmuose ir savo, ir savo, sakant, kaip čia pasakyti, noruose ir, ir, ir galimybės. Tai va. Dabar toliau. Dabar toliau, va, irgi dabar aš jau kalbėsiu apie tas sudėtingesnės implikacijas. Nes šitie paviršiniai, jeigu tie žodžiai, kurie sukelia, sukelia baimę, paniką, na, juos reikia vartoti, aš nesakau, kad jų nereikia, nereikia vartoti, bet juos reikia vartoti pagristai, pamatuotai ir visada atsakyti, kodėl aš vartoju šitą stiprų žodį. Tie, tie žodžių įvairūs terminai, kuriuos šiaip jau norint, norint rimtai iš, išgaudyti neapykantos kalbą internete, tai mes pirmiausiai turime pasidaryti va tokių žodžių antologijas. Turime pasidaryti, pasidaryti savadus tokių žodžių, kurie implikuoja, implikuoja tai, kas yra nukreipta prie žmoniškumą, prieš, prieš, prieš va, tuos dalykus, ar ne? Tai va, bet dabar žiūrėkite, dabar čia irgi visiškai nauji tekstai. Kaip kažkaip baiskeistai, čia vieną dieną staiga jų atsirado daug. Kodėl staiga, bet jie visi iš esmės koks jų tikslas. Koks jų tikslas ir kas mane pribloškė, jie atsirado va, būtent dabar, čia 20 dieną. Jie, dabar, dabar kai, kai karas Ukrainoje pasiekė jau nu, nusikaltimo mastai, jau pasiekė, nežinau kokį lygį, jau, jau tikrai nežinia kaip. Ir staiga atsiranda štai tokie tekstai, vėlgi nenurodau šaltinių, bet galima paguglinti ir rasti. Žodžiu, nei šio, nei iš to reiškia, mokytoja pasakoja apie Putiną, kaip jis užsibrėžė savo tikslą, kad jis turi ką nors pasiekti gyvenime. Vėlgi, ką implikuoja? Žmogus užsibrėžė tikslą ir siekia, be jokios neigiamos konotacijos, be jokio neigiamo įvertinimo. Pala, tai implikuoja stiprus, valingas žmogus, siekia tikslo. Toliau staiga vėl žinutė apie ten kažkokią buvusią šnipę. Putinas visada laimi, jis negali pralaimėti, pakenks jo reputacijai. Kas čia atsiprašau per dalykai? Jis eis iki galo ir ten toj dar žinutė labai aiški implikacija bijokit, nes Putinas neatleidžia savo ten priešam kažkam. Aš esu beveik tikra, kad jeigu mes simtumėm semantinį tinklą, aš nedariau tyrimo, bet sudėliotumėm atleisti, neatleisti, aš garantuoju, kad ten būtų ir baimės, ir jis būtų susijęs su, su žodžiu baimės, su baimės savo. Staiga, žodžiu, Putinas myli vaikus, ir neturi, kaip ir visi žmonės, pakankamai laiko su jais žaisti. Kas čia yra? Taip, dabar žmonės skaito apie Putiną, jie domisi Putinu, viską suprantam. Bet ar nėra ir kitų publikacijų, kurios analizuoja jo psichinę būseną, kurios įlygina su kitai? Juk visa tai implikuoja, kad Putinas stiprus, kad Putinas žmogiškas, kad Putinas va, būtent laimėtojas ir kad Putinas dar jo reikia bijoti. Čia aš tos citatos nepadariau. Kam tai naudinga? Bet kas galėtų paneigti, kad štai tokios žinutės, jos nesustiprina to, to naratyvo, kad čia, na, žodžiu, karas tik tai tarp dviejų pusių ir ta antra pusė kovoja, ne, nu, vat, kovoja, va, toks va, žmogiškas ir panašiai. Kas, kas nedidina minkštosios galios, taip sakant, jau tiem atviriem propagandistam, kurie veikia mūsų valstybė.
kas galėtų paneigti, kad tai nėra, nu, aš tik nenoriu sakyti, kad būtent tai, bet va, tokie dalykai, aš nenoriu sakyti, kad, kad pati žiniasklaida čia žino samoningai, ką jinai daro, bet, bet jinai nu, vis dėlto kažkaip turėtų pasižiūrėti. Ir galbūt iš tikrųjų reikėtų, jeigu tu skaitai tokį tekstą, vis dėlto paieškoti tų, tų gilesnių implikacijų. Jeigu mes įsivaizduojam, kad čia kaip yra istorija, ar ne, Putino istorija, tai vat kaip tas herojus charakterizuojamas. Visur čia jis yra charakterizuojamas kuo geriausiai. Nėra jokių blogų charakteristikų. Dabar, 20 mėnesių, kai mėno vyksta, jau karas vyksta mėnesį. Gerai, tai va, tai čia yra tokių dalykų, aš turėjau tokį tyrimą dariau ir, kaip sakiau, nu va čia pavyzdžiui yra tas pats tekstas, to paties teksto vertimas 2 portaluose apie tą patį reiškinį, bet va pažiūrėkit kokią leksiją. Vienur, žodžiu, Putinas sutrinka, kitur Putinas susikrenta. Bet tai yra sarkazmas, nes toliau parašoma, kad jisai sarkastiškai vertina tuos dalykus. Na, sutrikęs žmogus yra žmogiškas žmogus. Nes jokio sarkazmo nėra. Šitoj žinutėj, čia kalba, kai atvažiavo informacija, Keris atvažiavo 16 metais ar 17 atvažiavo į Rusiją tuo metu dar. Ne? Tai va toksai lyg ir nekaltas vertinimas, bet jisai na, visiškai kitokį kuria tą naratyvę portretą, negu tas, kuris sarkastiškai susikrimto. Čia, jeigu kam bus įdomu, aš labai išsame analizę. Tokį straipsnį parašiau Rusijos federacijos prezidento Putino naratyvo ideologiniai mechanizmai Lietuvos internetinė žiniasklaida. Ir aš lyginau, vat, kaip tie du naratyvai, kurį palaiko. O kaip sakiau, žaibo greičiu, čia pas mus galvoje, žodžiu, atsiranda ryšiai ir tie ryšiai vienaip ar kitaip tą emocinę istoriją kūrė. Nu va, čia galiu parodyti, kokie žodžiai buvo apie Putiną mūsų žiniasklaidoje, bet kuris ir žmogiškas, ir sėkmingas, ir laimintis, ir sveikuolis, ir stiprus, ir drasus, ir žinybė, ir sumanus. Ir tu skaitai, nu ir po trupučiuką tau į sąmonę, ypač jeigu tu neatsparus, ypač jeigu tu sviruojantis, ypač jeigu tu dar ir labiau iš tos kultūros, pavyzdžiui, ar atvykęs, ar labiau žaugęs to rusiškoj kultūroje. Ir tau kapsi šitie žodžiai po trupučiu. Nors lygiai taip pat ir kiti žodžiai buvo. Ir ten aš žiūrėjau, kur kokių daugiau, koks portalas kokių daugiau turi, irgi čia tų rezultatų konkrečių, tai tikrai nenoriu sakyti. Bet va, ir monstras, ir manipuliatorius, ir nenuširdus, ir neskaidrus, ir autoritarinis, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir žema ūgis, ir panašus dalykai. Na va. Tai čia jo apibūdinimai. O čia situacijos, kurios irgi apibūdino tuos du naratyvus ir įsivaizduoti tau, mūsų žiniasklaidoje susiję su Putinu, su Putino Rusija, tokios žodžiai kaip saugumas, sėkmingas, ryštas, va, normalizuoti, tvirtovė, kad jis ten Rusija tvirtovė, garantuoti. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir lygiai taip pat žodžiai korupcija, griauti režimas, demonizuoti putinizmas, Frankensteinas. Ir tai konkuruoja, ir tai, kaip sakau, į mūsų sąmonę po trupučiuką lašina vienokius ar kitokius lašus. Tai dabar, tarkim, ir sakau, tie paslėpti dalykai, man kartais, na, nežinau, kartais atrodo taip, kaip pasakyti, nežinau. Nu, tarkim, mes skaitom apie Ukrainos kančias, apie pagalbą Ukrainai, ir to žinutėj dar atsiranda visa pastraipa apie tai,
taip, pas mus bus viskas brangs, elektra brangs, maistas brangs, mes gyvensim blogiau, bet Ukrainai, bet Ukraina, bet pagalvokit, kaip blogai gyvens Ukraina. Ir aš tada galvoju, kam tą pastraipą? Kam tą pastraipą, kad viskas brangs, kai dar niekas kol kas nubrangsta, tai brangsta, bet nu, jau pabrango, dar prieš karą pabrango, kam tą pastraipą, bet tą pastraipą vėlgi implikuoja dalykus, kurie, na, padaro mus labiau pažeidžiamus. Ir implikuoja tai, kad galbūt atsiranda, na, kažkoks ir pyktis ant to karo. Ir pyktis ne tik ant Putino, bet apskritai. Aš labai bijau, kad greit atsiras naratyvas, kad na, kodėl Zelenskis vis dėlto nesutinka su kai kuriais Rusijos reikalavimais. Ir žūsta žmonės ir panašiai. Na, jau tą naratyvą, kodėl NATO neįsijungia, tai mes turime. Tai va, tai tokie, tai va, tokie dalykai, tokie kaip ir paprasti žodžiai, paprasti nekalti dalykai daro savo labai, labai įvairų darbą. Dabar ką daryti? Ką daryti? Na, tai... Manau, kad viską, nu, turbūt gal čia reikėtų pradėti nuo paskutinės eilutės saugoti profesinę etiką ir savigarbą ir tikrai stengti suvokti veikimo, mokytis lingvistinio mąstymo. Ir tada pasidaro labai daug skaidrių dalykų. Tu matai, nes čia nereikia kalbininkų. Čia nereikia kažko iš šalies. Kiekvienas iš mūsų esame kalbininkas kuo geriausias. Kiekvienas iš mūsų turime galvoj tą savo semantinį tinklą, įdėtą ir gyvenimo, ir žinių, ir ten viskas veikia labai gerai. Mes intuityviai kuo gražiausiai jaučiame, kas implikuos blogus dalykus, kas neimplikuos. Ir tada mes turbūt turime kelti tikslą, kodėl. Ką mes tai tuo duodame, ką mums to reikia, kodėl mes tai darome. Nu gerai, Lietuva grasina, Rusija grasina Lietuvai dėl klipbait. Bet, na, kam to žinutės apie tai, koks Putinas žmogiškas ir stiprus ir siekiantis tikslo ir drąsus ir visoks. Kam? Nes, kaip sakau, grįžtų prie to, jos implikuoja. Tie iš pirmo žvilgsnio nekalti žodžiai, iš pirmo žvilgsnio nekalti dalykai, jie implikuoja ir dalyvauja mūsų, kiekvieno iš mūsų naratyvo, savo naratyvo pasirinkime, naratyvo kūrime. Ir na, tiesiog mūsų turbūt vis tiek, aš taip galvoju, kad kreipia į šviesą arba į tamsą. Tai aš tada, va, kaip tik sutilpau beveik į valandą, dar liko truputį laiko klausimams. Aš dėkoju už dėmesį, kviečiu, žodžiu, apie tai pamąstyti, pasižiūrėti, paanalizuoti savo kalbinę aplinką ir tikrai nenuvertinti šito kalbos gebėjimo implikuoti, nenuvertinti kalbos perforatyvumo. Na, kaip ten parašė pagrindiniai knygoje? Kas iš pradžių buvo, tai vis tiek žodis buvo. Ir žodis sukūrė pasaulį, paskui radosi pasaulis. Tai ir dabar reikia labai, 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 na, su didelė atsakomybė žiūrėti į žodį. Tai ačiū ir laukiu klausimų. Ačiū, mėla Jolanta, aš tikiuosi bus klausimų, aš tik tai dar tada vieną pratesiu. Irgi klausimą čia nesinei apie tą Putino istoriją pasirodė pas mus žiniasklaidą iš naujo gyvenimišką istoriją. Ir aš paklausiu pačios nuomonės apie vieną elementą, apie Putino vaikystę, buvo daug pavaizduota, kaip įskriaudė patėvis gruzinas, arba dabar sakartvelas, sakartvelas vadintume. Ir aš į tą akcentą labai atkreipiau dėmesį, nes jis buvo tikrai akcentuojamas, galbūt bandant pabrėžti jo tokio kaip nuskriaustojo, keršytojo, vėliau ten jau kartu FSB sakyta, bet aš skaitydamas apie šitą dalį galvoju, ką implikuoja, kai vaiką muša baisus ten kažkoks patėvis gruzinas ir akcentuojant tą tautybę gruzino, vieną vertus galbūt galima tai paaiškinti, kol jis nekenčia sakartvelo ir kariaut norėjo, bet kitą vertus, nežinau, ar čia aš teisingai supratau, bet semantiškai, kai man nugalė, man pasarė gaila mažojo Putino vovos, tarai pasakius, nes
na, žinot, jeigu tai visą gyvenimą mažam būnant lupa, kaip šunį skriaudžia, tai nesakau, kad pateisina jo agresiją prieš šunį, bet šiek tiek paaiškino, šiek tiek tokia emocinė, ir tai irgi buvo prieš porą dienų čia berods. Tai jūsų galbūt komentaras apie tai, apie tą jo sunkią vaikystę. Taip, aš neskaičiau tos knygos, aš girdėjau tik tai pristatymą, ten turbūt YouTube'e buvo su autorė, čia Lenkija autorė, taip tokia? Be jokios abejonės, bet aš tik kalbu, kad atgarsiai iš tos knygos. Taip, buvo akcentai. Jo, buvo šiek tiek akcentai, kurie po to nuvilnijo per visą žiniasklaidą vienokią ar kitokią, ne tik lietuvišką. Nu dabar klausiu, aš manau, kad čia yra du dalykai. Vienas dalykas, aš suprantu ir kodėl to žinutės atsiranda, žmonės nori paaiškinti blogio prigimtį, monstro prigimtį, jie nori ją pasiaiškinti, tai yra visiškai suprantama. Dabar aš suprantu irgi, bet turbūt tokioje situacijoje reikia paklausti, kam naudingas gailestis Putinui. Aš suprantu irgi, kad taip, kad galbūt mes turėtumėm pasimokyti ir žinoti, kur nuveda žiaurumas, bet gailestis dabar turbūt net pačiam nuo to jausmo gal nelabai gerą, ar ne, Dainio? Mane sutrikdė jo monstriškas elgesys žudant vaikus Ukrainoje, taiga išgirdus, kad jį patį vaikystę stipriai skriaudė. Žinau, čia tas subtilus jausmas, nenors ir apie Stokholmo sindromus ir panašius reikalus, bet psichologiškai, jeigu, pavyzdžiui, tu matai vaiko skriaudiką ir sužinai, kad jį patį kaip vaiką irgi labai labai skriaudė ilgą laiką, agresijos ir karo kontekste, man kaip tokiam vartotojui sukelia labai prieštaringų jausmų, kurie, neskaičiau, kad mane džiugina, atvirai pasakius, man žymiai aiškiau matyti Ukrainoje Rusijos agresiją ir Putino nusikaltimus, nebandant pateisinti jo sunkia vaikystė. Atsiprašau, čia mano asmeninė nuomonė. Be abejo, aš visiškai pritariu, matot, bet čia ir veikia tos implikacijos, žodis vaikas veikia implikaciją, žodis mušti. Aš dar neatmesčiau, kad tas Putinas, galbūt čia ir, taip ir kontroversiškai galima pažiūrėti, Putinas, tėvas, Kartvelas, Stalinas, Kartvelas, žiaurumo, čia vėlgi labai kontroversiška, bet tam tikros sąsajos gali atsirasti interpretuojant. Tai be abejo, aš visiškai, bet aš galvoju, kad čia galbūt dar netaip pavojinga, kaip pasakote apie Putiną dabartinį. Nes manau, kad čia labiau yra susijęs su tuo noru, kad pasaulis nori pasiaiškinti, kaip tie pabaisos atsirado. Ir tada, ir tada mes matom, kur gali būti ištakos. Nes, vis tiek, jau dabar matom, kad pabaisa. Tai čia labiau toks, sakyčiau, paaiškinimo ieškojimas, o ne dabartinis to stipraus Putino kūrimas žiniasklaidoje. Ir man Jolanta, klausimą kolegos parašė apie Putino dabar pasirodymą tam garsiajam Lužnikų koncerte, jie palaikant apie tą brangę jos striukę, tokia, reiškia, itališkas brandas, firminė striukė, ten aiškinusi kolegos, kiek brangiai kainuoja, bet vat, kas tai yra, ką tai priku, atrodo tokia nedidelė detalė, beje, aš taip jos niekur nebuvo parašyta, kad tai yra išmoktų kokių nors pinigų ir kažko, bet tiesiog buvo tiesiog apie pačią striukę Putino. Taip, savaime detalė be komentaro, gali visaip implikuoti, nes mes taip ir, aš aptarinėjau šitą su savo kolegomis, tai žodžiu, bet labiau simbolika, labiau tą vizualią žinutę, ką tai reiškia, nes vizualika vaizdas irgi kalba. Tai mes priėjom prie išvados, kad vienareikšmiškai tai rodo, kad viskas ok, viskas tvarkoji, valstybė gyvena puikiai ir jisai, žodžiu, apsirengęs brangiais rūbais dėl to, kad Rusija turtinga, nors tu, žodžiu, čia susispragdink ir laimink. Tai mes taip supratom tą žinutę. Na, man tai tokiais atvejais, bet kita vertus, kaip kažkas skaito su ta tokia žodžiu toks. Tai kas ir pas mus gali perskaityti tą žinutę, kad Putinas sėkmingas ir tai gali susisieti su tuo, ką aš parodžiau prieš tai, jeigu nėra komentarų. Tai aš būčiau už komentarą. Aš būčiau už komentarą, kad arba psichologinį komentarą, kodėl jis apsivelka tokią brangią striukę.
Ja, apskritai, jeigu klausimas, jeigu mes rašom apie tokią brangią striukę, kam? Ką duoda ta žinutė be komentarų? Nieko. Jo, čia kolega jau pakomentavo, kad galbūt kitiem atrodo, kad tai galėtų būti implikuoti, kad kol Rusijos žmonės vargsta, skurdas, Putinas gyvena labai gerai. Gal kai kam ir tokios implikacijos Lietuvoje pasirodė. Tai, nu gal, jeigu tokios, žinoma, tai gali būti visai neblogai. Bet sakau, bet be komentaro lieka klausimas, ką jinai reiškia. Jo, čia jūsų turbūt pasakymas taip, kaip man skurdžiuose šalyse, kur tenka kartais lankytis, tai, pavyzdžiui, man visą laiką kyla klausimas, kad jie kažkas gyvena labai turtingai, greičiausia poginėtos skurdžių žmonės, bet kai paklausinėtų skurdžių žmonių, kai jie galvo apie tą jų turtuolį, aš nustembu, kad labai dažnai girdžiu iš jų kitokį pasakymą. Jie nesieja savo skurdo su tuo turtuoliu, bet jie norėtų būti tokiu turtuoliu. Ir jie mėgsta žiūrėti serialus ir jie norėtų iškilti kada nors jie ar jų vaikai, kad taptų irgi turtuoliais. Kitaip tariant, jis nemano, kad būti skurdžio šalyje turtuoliu yra blogis ir kad žmonės yra nelygus. Jis mano, kad kažkam pasisekė gyvenime ir būtų gerai man. Tai aš nustebau, kaip skirtingai mes suprantam, atkoduojam tą turtuolio personažą. Aš žiūriu kaip korumpuotą žmogų, nesąžininką, jis žiūri kaip į sėkmingą žmogų, pats būdamas skurdžius. Taip, ir aš galvoju, na, aš tikrai nemanau, kad jis norėjo parodyti, kad aš turtingas, o jūs biedni Rusijos žmonėjau. Na, neleistų jam viešiai ryšiai siūsti tokios žinutės, vadinasi, buvo numatyta, kad jis bus perskaityta kitai. Tai, sakau, čia mano kolegos sakė, mes galvojom, kad viskas tvarkoja, kad jis sėkmingas ir va dėl to ta tokia brangioji striukė ir panašiai. Tai greičiausiai vis dėlto buvo tai. O dabar ar mes čia, nu, vėlgi dabar žiūrėkit, kas atsitinka, jeigu mes dabar pradedam interpretuoti, kad Putinas skriaudžia paprastus Rusijos žmonės, mes vėl atsiduriam prie kitos dilemos. Ar dabar Rusijos žmonės mes kaltinam, ar jų gailime? Vėl atsiranda, suprantat, o mes tarsi dabar sakom, kad piliečiai turi būti atsakingi. Čia aš visada, man tai mano sunušė surado savo atsakymą, sakė, aš labai ilgai galvojau apie tai, kaip man reaguot į Rusijos naciją. Ir sako, žinai, aš paskaičiavau, Rusijoje yra 11 milijonų, Maskvoje gyvena 11 milijonų žmonių. Jeigu 10% išeitų į gatves, tai būtų 1 200 000. Nebūtų vietų, kur juos visus susodinti ir paslėpti, nubausti. Tai sako, ir man tada pasitarė viskas, aišku, kad tą atsakomybę jie turi dalintis, nes nu, vis tiek čia žūsta tikri žmonės, tikri vaikai, tikri seneliai ir taip toliau. Taip, čia matau dar ir... Klausimas yra jo, apie Lietuvos ir kitų šalių žmonės, kur stengiasi tai žinia, čia skambučiai į Rusiją ir panašiai. O čia labai subtilu. Ir kadangi iniciatyva graži ir reklamuojama beje internete, tiem, kurie rusų kalbą moka, greičiausiai, nes angliškai nekalbėsi, kokius žodžius išsireiškimų patartumėt vengti, o gal net ir kokius vartoti, kai tu skambini nepažįstamiem rusų žmonėm? Žinot, aš turbūt dabar taip nenoriu sakyti, na, nepasiruošus, neišanalizavus situacijos, va taip va. Tiesiog iš kepurės, bet noriu pasakyti kitką, kad čia tikrai labai jautri situacija ir aš jau esu girdėjus atsiliepimų, kad žmonės tikrai skambino, kalbėjo labai arogantiškai ir gali būti, kad gavo priešingą rezultatą. Kad tas, kuris atsiliepė, aš iš tikrųjų čia nefantazuoju, nes man sakė žmonės, kurie tenai tuos dalykus aptarinėjo. Ar aš teisingai suprantu, jūs norite pasakyti, kad kai kurie iš Rusijos žmonių galėjo reaguoti kaip į prekybos agentus, kurie iš principo nepageidami, kurie bando įsiūlyti nereikalingą prekę, kai tos skambina aiškinti apie tavo, ar aš kažką panašaus galiu implikuoti, kad tai skambutį, kaip žmonės gali traktuoti, kai tu paskambinėjim aiškinti, kad karas netoks, kaip tu supranti, tu esi pušpailis, nu nes kaip pušpailis, bet kad tu nesupranti, mes tau paaiškinsim, gali būti ir tokia reakcija. Tai buvo, bet ir ne tik. Tiesiog tave suvokė kaip tą nacistinį iš vakarų skambinantį nacį, kuris čia nori, žodžiu, va čia dabar padaryti poveikį mano šventai Rusijai ir šventam karui. Netgi šitai buvo, kad kaip patvirtinimą, kad tu darai spaudimą Rusijai. Čia aš apie tuos net atvejus kalbu.
Tai dabar čia tikrai, man atrodo, čia turėtų būti, čia reikėtų net pagalvoti ir rimtai padėlioti, kas gali sukelti reakcijas ir kas ne. Aš paprovokuosiu dar jūs labiau. Šita socialinė reklama televizijoje iš tikrųjų su labai gerom intencijom, implikacijom paskambinti rusam ir pakalbėti, bet žinot, iš praktikos pasakysiu, kad tiek psichologinės pagalbos linijos, kurios dirba su sunkiom situacijom, specifinėm situacijom, savižudžiai, vyresnės kartos žmonės, kurie vieniši, paprastai tuos specialistus, kurie tarnauja telefonu, net ir pardavėjus telefonu, kurie pardavinėja, apmoko prieš tai, gana rimtai apmoko, įvairių ir lingvistinių niuansų, kokius žodžius pradėti, ko nepradėti sakyti. Čia mes, aišku, labiau remiamės, na, kaip čia pasakyti, tokia greita iniciatyva, jau kas kaip galim, taip skambinkim. Ar tai nėra irgi, kaip jūs sakėte, galbūt reikėtų labiau sukonstruoti žinutę prieš skambinant arba žinutes, priklausomai, kaip atsilieps? Vienareikšmiškai. Ir tikrai tas jūsų klausimas yra labai geras, ką vartoti, ko nevartoti. Vėlgi, kaip veikia kai kurios implikacijos. Turėkime omeny, kad rusų tas tinklas yra truputį kitoks, ten gali būti tie žodžiai mino, žodžiai bombos, būti kažkur kitur. Ir reikia turėti omeny jų tą reiškia, jiemi galvai kaltą, kad karas jų, tas antras pasaulinis, tėvai ten kariavo seneliai, tai yra jų, na, šventas toksai objektas ir, pavyzdžiui, tą kaip nors palie. Aš dabar sakau, nežinau. Bet aš manau, kad tikrai to reikėtų. Ir čia turbūt pirmiausiai turėtų pasakyti psichologai, o paskui jau lingvistai. O paskui jau lingvistai ir net dar labiau, gal net jau net nebe lituanistai, nebe aš, nes aš labiau tyrinėjau lietuvišką tinklą, bet gal net ir kokie slavistai, kurie žino tas minas, tuos laukus iš tikrųjų, nes jie, sakau, mes jų kaip ir nepamatom, nes kodėl mes tų dalykų nematome? Na, va, tų vat, leksinių implikacijų žodžių veikimo, tokio pusiau sąmoningo arba nesąmoningo. Todėl, kad tai yra labai arti. Čia tas pats, kaip mes sveikatos savo nejaučiam, jeigu žodžiu, viskas mums gerai. Mes nejaučiam, kaip mūsų širdis gerai plaka, kaip mūsų raumenys veikia, kaip mūsų kraujas teka. Tai čia tas pats ir su kalba. Jis yra tokia, nu, tokia mūsų, tokia arti, kad mes nuo jos net nenorim, negalim atsitraukti. Bet jeigu atsitraukiam, tada vat, ir pamatom tuos dalykus. Tai aš labai pritarčiau, čia va būtų graži iniciatyva, jeigu... Na, aš manau, su psichologais reikės pasišnekėti, iš tikrųjų, galbūt, kad tą socialinę akciją papildyti šitais, galbūt netgi paruoštukais, tikėtina geresniais. Bet aš dar grįžtu prie jūsų pavyzdžio apie Rusijos agresiją Ukrainoje ir karas Ukrainoje. Taip. Pirmuoju atveju trūksta žodžio Rusija, tai yra karas Ukrainoje kaip ten esanti problema, antru atveju pradėjimas nuo to, kad Rusijos yra agresija Ukrainoje. Ar aš teisingai suprantu, kad teoriškai, bent jau žiniasklaidos žurnalistams visą laiką žinot, kiekvienas žodis yra, nu kaip čia pasakyti, taupai žodžius kartais ir iš tikrųjų ieškai ir šito niuanso ar pavadinimuose ar kitur. Bet turbūt išėjimus žodį Rusijos agresija Ukrainoje, palikus tik karą Ukrainoje, galima implikuoti, kad na, karas Ukrainoje ir čia jų problema, ir pas juos yra problema, nei Rusijos agresija, čia ir tas praradimas vieno žodžio yra žymiai daugiau nei vieno žodis. Ir aš teisingai suprantu, kad vieną žodį sutaupęs, tu prarandi visą suvokimą tam neurolingvistiniam visam tinkle ir galbūt net padarai žalą savotišką supratimą. Ir aš suprantu, kad ir tai yra dar toks akcentas ir svarbus. Taip, tikrai taip. Ir čia dar kitas pavyzdys, aš tik nepakalbėjau apie tai. Net ir tiesiog specialiai, aš specialiai žiūrėjau, kiek vis tiek dominuoja karas Ukrainoje. Agresija irgi yra. Ir ypač politikų kalbose, kas man labai patinka, agresija Ukrainoje. Bet yra dar kitas dalykas, man labai daug, kur dar vis tiek yra prezidentas Putin. Nu, prezidentas vėl implikuoja kaip ir lygiaverti partnerį pasaulio geopolitiniam ir politiniam žemėlapį. Jis joks nebe prezidentas, jis karo nusikalti. Ir va šitą va irgi reikėtų pasižiūrėti, nesakau, tada tas naratyvas ir žmogaus sąmonė vis labiau ateina. Jeigu mes sakom agresija Rusijoje, ta žodis agresija vis labiau didina suvokimą, kad yra aukos, kad tai nėra, na, o karas tai šybais. Karas, na, tai čia kas tos aukos, kas ten tie yra, kas tie užpolitikai, čia yra kitaip. Už tai sakau,
tie dalykai, jie be jokios abejonės, jų reikia ir to, ir to termino, bet vis dėlto reikia galvoti, kuriuo labiau remtis, kalbant apie santykį į šitą įvykį, kuris vyksta, nu, įvykį, tragediją, ką aš čia dabar pasakiau. Ar aš teisingai supratau, kad jūs siūlote viešo erdvėje ir žurnalistams, žiniasklaidai atsisakyti, na, ne tai, kad sakyti, arba galbūt pakeisti, dažniau vis dėlto tą legitimų, tokį neutralų prezidento, Putino prezidento, tai, ką panašiai darė su Lukašenka, kurį laiką žiniasklaida sakydama nepripažintas prezidentas arba nepripažintas, kad Putiną įvardinti vis dėlto tais naratyvais, kurie labiau atspindi jo tą agresiją. Tai yra diktatorius, karo nusikaltėlis ar dar kažką, tai jūs rekomenduojate, jeigu norim iš tikrųjų pabrėžti ir tekstą, ir kontekstą, kaip sakant, kaip jūs sakėte. Taip, ir po truputį visuomeniai, žodžiu, tai, tarkim, ar abejojančiai daliai, ir tai tokiai, kuri, na, tarsi jaučiasi neutrali ir nori būti neutrali, ar ten kokie pacifistai ar panašiai, nu, nieko čia blogo, bet tikrai ne tokios tragedijos akivaizdoje. Tai tikrai realiai žūsta žmonės agresijos akivaizdoje. Tai po truputį tokie žodžiai, būtent per implikaciją, jie keičia žmogaus nuomonę, žmogaus požiūrį, o man atrodo, tai yra svarbu. Tai yra svarbu dabar, ginantis nuo tos minkštosios galios, nuo to reiškia, nuo tų naratyvų, kad čia gal ne taip ir blogai, gal čia Rusija netokia blogai ir taip toliau. Nes aš tai atvirai. Kolegų, norėčiau paklausti, gal, kadangi mūsų laikas teoriškai bent jau baigėsi, gerbiamas Jolanta, ačiū Jums labai, bet gal kolegos, ar turėtų irgi klausimų, norėčiau, kad sureaguotumėt arba susirašinėjimo programėlį, arba užklaustumėt, gerbiamas Jolantos, ar apie atskirus žodžius, ar tuos, vadinkim, ir naratyvus, ir istorijas, kurias Jūs matėt pastaruoju metu, galbūt ne tik apie poną Putiną, karas ir daugiau implikuoja žodžiai kariuomenė, armija ir kiti dalykai, kariai. Dar kažkas, tai, pavyzdžiui, Rusijos kariai, kartais irgi nu, kariais tiesiog, kai kur matau, rašo žmogžudžiai, apie Kadyrovcus rašo, gerbiamas Jolantai, jūs turbūt irgi pastebėjo, kad Ukrainos kariai yra aiškiau apibrėžiami, bet Rusijos kariai vadinami skirtingais terminais, nu, neutralus Rusijos karys, iki kartais netgi vargšais pavaizduojami, kurie nežino, kur atvežti, ir Kadyrovcai, ir jums, kaip jums šitos visos implikacijos, ar jos iš tikrųjų, na, jos gal kažkaip prasme objektyvios. Kai tu Kadyrovo karius ar ne Kadyrovcais, kai kuriuos atrodančius vargšais ir vadini vargšais Rusijos karius, ten nežinau, jūs pervažiavęs, bet kiek čia tas pavojus yra išplauti tam tikrą atsakomybę? Na, aš manau, kad turbūt dėl Kadyrovcų, tai turbūt čia, na, ta tokia implikacija gal jinai tikrai nėra ta nuplaunanti, kaip jūs sakot, atsakomybė. Dabar dėl vargšų Rusijos karių, vėlgi čia, žiūrėkit, kaip čia atsitinka, čia vėl tas toks kognityvinis disonansas įsijungia, man tarkim, tai jų gaila, tikrai. Aš mama ir kai matau tos tokius trupučiuką, kad ir ten be kaip pasakyt, be gilios minties veidė tokius labai, labai nutriušusius, tokius labai, aišku, jie labai iš tokių žemųjų sluoksnių, bet jie, man vis tiek jų gaila, bet dabar ką duotų gailestis, turbūt čia reikia paanalizuoti, vargšai tie kariai, aš manau, kad šiuo atveju, kai mes tikrai neturim turėti tų pilkųjų zonų ir tų pustonių, tai turbūt, na, turbūt turime sukasti dantis ir jų nebesigailėti. Nes priešingų atveju vėl užsivelsim. Kuris čia vargšas, šitas vargšas, šitas nevargšas. Nu, aš taip galvoju, čia skamba labai žiauriai, labai nežmoniškai, bet ne dabar. Gerai, Jolanta, aš to paprovokosiu, velnio advokatas pabūsiu. Žiniasklaidoje žurnalistai, jie transliuoja tą žinutę, aišku, be jokios abejonės ir Ukrainos pusę cituodami, kur neslėpsim Ukrainos propagandą, gerai, ta žodžio prasme, norėjo parodyti, kokie stiprūs ir tvirti ir profesionalūs Rusijos Ukrainos kariai ir kokie kartais nemokšos, tokie kvaileliai, kaip sakėt, be gilios minties veide, vargšai Rusijos kariai, tik tai, na, dėl tos motivacijos vidinės pastiprinti Ukrainos viduje tikėjimą, kad Ukrainos kariai geresni. Bet aišku, mes ištransliuodami tą žinutę, nuleisdami Lietuvoje gal bet ir kitą reakciją, nes matot, ukrainiečiai turbūt greičiausiai dabar karą vienai priema mes dar kitaip, nes mes irgi skiriamės, nepaisant to, kad esam lyg ir vieningi, bet turbūt mūsų jausmai skiriasi, mes turim skirtingus tuos nervinius galvoje
lingvistinius tos aspektus. Taip, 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 tai va čia reikia pasižiūrėti, tiesiog pasižiūrėti, ką implikuoja žodis vargšas, koks yra vargšo semantinis laukas. Ir galbūt yra kažkoks kitas žodis apibūdinti tą tokį, nu... Nevykėlis gal, pavyzdžiui, karys geriau nebuvo. Tokį nevykėlis, ar nemokša, ar nu, galų gale, man atrodo, pačių jau tokių blogiausių, nu kaip gal ne blogiausių, bet tokių jau radikaliausių atvejų suklaidintas, tas, kurio manipuliuojama. Yra daug įvairių kitų žodžių, kur galima parodyti ir savo santykį, kad na, mes suvokiam, kad jie čia atkeliavę, žodžiu, į tą valstybę ne savo aišku norų. Nors irgi ne visi. Ir negalim patikrinti, ar jie ne savo norų. Ir negalima patikrinti, taip. Tai man atrodo, kad geriau tada tokių dalykų va šitam karštam lauke, šitam minų lauke vengti apskritai arba surasti kažkokį žodį. Neimplikuojantį gailesčio, man atrodo, dabar to nereikia, o norint parodyti santykių su Rusijos armijas, pavyzdžiui, kuo labiau skleisti žinutę apie tą, kuris tanką pardavė už 10 tūkstančių ir kažkiek tenai dolerių ir perėjo į Ukrainos pusę. Vat kalbėti apie tokias istorijas. Nes šitos, nesakau, su to gailesčiu, oi, kur galime mes toli nueiti ir labai labai įsivelti į emocinius, taip sakant, į emocinius, kaip pasakyti, emocinius ginčius, netgi paprastuoju būdu, vienas sakys man gaila, kitas man negaila ir mes jau čia iš karto turime dar vieną emocinę situaciją. Paskui vienas sakys šitas ruskis man dėl to jo negaila, kitas sakys, nu suprantat, mes nueinam iš karto į pilkąsias zonas, kurios yra nenaudingos mum patiem. Man taip atrodo, nelaikas. Gailėsim, jeigu bus ką gailėti, jeigu matysim, kad galima, kai laimės Ukraina. Kolegos, ar turite dar klausimų tada gerimo Jolantai, nes tikrai norėčiau sulaukti, jeigu ne, tai tada aš turėsiu dėje, bet jūsų prašyti, kaip čia apskaiti, virtualiai padėkoti gerimo Jolantai ir galbūt, nežinau, gerimo Jolantai galėtų pasidalinti skaidrėmis, atsiųsti tie, kurie norėsite vėliau gauti nuorodas į tuos pačius straipsnius, nes ten buvo ir iš mūsų naujienų portalų, mačiau kai kuris labai... Smagu, kad ir iš viešų šaltinių pasinaudojote ir savo straipsnius minėjote. Taip, bet tik tai tie iš portalų, kur tie tokie blogieji pavyzdžiai, tai aš nenoriu rodyti jų. Jūs atsiųskite tą versiją, kurią galėsite, ai, tarp kitko, va, dar vienas klausimas. Ką manote apie ženklą Z, ar čia paslėpta N kova už naciją? Na, nežinau. Jau nesiklausė. Jūsų kodavimas, atkodavimas Z raidės, jūsų versija. Aš visiškai versijos neturiu kol kas. Jau klausė mane šitą klausimą, spėlioti nemoku, todėl kad tai yra ne mano, kaip sakoma, darbas. Tai čia tiesiog reikėtų pasidomėti plačiau ir galbūt yra kažkur kažkokie iššifravimai. Šiaip tai čia, kodėl jinai Z, aš nežinau, gal jinai dėl to, kad primena žaibą, gal dėl to, kad... Gerimo Jolanta, aš suprantu, kad mes dabar jau lendam į tą sritį, prie jūs pačioje pradžioje minėjote, yra GNS konotacijas, todėl kad Z ir V raidės, kurios buvo užrašytas ant karinės technikos, kai GNO traktuojamas kaip labai paprastai, tai yra Zapat ir Vastok, tai rytų ir vakarų, galbūt armijos arba kariuomenės, kas gali būti irgi iš tikrųjų paprastesnis dalykas, bet ar aš teisingai suprantu, kad net pačioje Rusijoje mes dabar matom, kad Z raidė įgyja ir naujas prasmes, tai yra... Taip. Emocinės konotacijas, jog tai yra mūsų kariai, kurie, nu, mūsų turiminiai Rusijos pozicijos, kad mūsų kariai, kurie kovo prieš nacius, ten Ukraino ar kažką, ta Z raidė jau dabar nesvarbu, ką reiškia pradžioje, kaip buvo žinoma, bet dabar jau tampa naujaja simbolika dėl vizualizacijų, dėl kitų reikalų, nes senų kūrinių. Taip, jinai tapo simboliu ir jinai tik tai, vat, kur, kaip tas simbolis, kokiu keliu jisai buvo konstruotas, aišku, tą galima padaryti, net ir kalbinis tyrimas galbūt parodytų, tam reikia gauti tiesiog daug teksto, daug kalbų apie tą Z, tos vadinamos kalbienos ir paskui yra metodai, kur turbūt galima absoliučiai iš kalbinės medžiagos iškonstruoti kelią, kaip jisai tapo simboliu, kodėl. Tai čia reikėtų tada padirbėti, bet aš galvoju, gal mums nereikia. Aš galvoju, mums reikia kitą dalyką daryti ir aš labai prašau plunksnos, vėlgi plunksnos broliai skamba, taip, nu, kaip čia,
kažkaip trupučiuką senamatiškai, ar ne? Klaviatūros sesės ir broliai. Klaviatūros sesės ir broliai. Man tai atrodo, kad dar labai būtų gerai, bet tą naratyvą, dar įsivesti po trupučiuką vieną naratyvą, kad Ukraina tikrai laimės. Nes visuomenė vis dėlto tvyro ir tas, kad nelaimės. Ir kad čia anksčiau ir vėliau vis tiek čia užpūs ir už tai dabar tegul NATO čia dabar jau pradeda tą koridoriaus uždarimą, nes nelaimės. Tai man atrodo, tas laimės, jisai būtų labai, labai naudingas, nes aš dar dabar jau taip trupučiu pakalbėsiu, gal ne kaip mokslininkė, o kaip žmogus labai mylintis lietuvių kalbą. Tai, kaip čia pasakyti, naratyvai sukuria energetiką. Energetika, žodžiu, implikuoja arba įtakoja veiksmus. Veiksmai daro pokyčius ir kuria ateitį. Tai man atrodo, tas būtų labai, labai gerai, labai sveika visiems. Labai sveika. Kaip sakant, Žalgiriui iki pergalės, tai čia labai panašiai su Ukraina iki pergalės, taip? Taip, čia tokia Jono Omano yra ta tokia, kaip ten kartu iki pergalės. Tas šūkis, bet tiesiog pabandyti trupučiuką ir tą naratyvą tikėti ir kurti, ir tai būtų labai nepatenkintos priešiškos minkštosios galios, kurios ir priešiška propaganda. Ne tai, kad viskas brangs, o kad dabar labai populiarus naratyvas, o kad Ukraina laimės, aš manau, kad taip ir atsitiks. Ir Mamanta, mes turėsim, turbūt greičiausiai baigti seminarą, aš negalėjau nepaklausti tada to dalyko, kuris man asmeniškai irgi rūpėjo ir mano kolegom šiek tiek galėjo rūpėti. Žurnalistikoje mes turime aiškesnės taisyklės ir etikos taisyklės, kurias jūs čia rašote, profesinės etikos savigarbos, bet žiniasklaida yra gerokai plačiau negu tik žurnalistika. Mes matom dabar, mūsų rodomas filmas yra apie, su Zelenskio dinkim, apie tą valstybės tarną, kuris sėkmingai nusifilmavo ir jam padėjo laimėti prezidento rinkimus. Rusijoje priešingai dabar tos filmus išiminėja, įskaitant jau humoristinės laidas kurtyčiuose. Ar galėtumėt trumpą jūsų komentarą, kiek šitam dabar laike, pavyzdžiui, tie tekstai, kurie susiję su humoru, anekdotų pasakojimas apie Ukrainos sėkmę arba kažką svarbus būtų, tai yra tas turinys, kuris nėra žurnalistinis, bet ir žurnalistai žiniasklaidoje su juo gyvena, kažkiek šalia turi sąlytį redaktoriai, šia tinkamas ar netinkamas ir panašiai. Aš nuo pat pradžių, žodžiu, stebėdama, kaip komunikuoja patys ukrainiečiai apie karą, labai daug dėmesio skyriau, tarkim, TikTokui. Ir panašiai aš žavėjausi humoru ir buvau tikra, kad jis jiems labai padeda. Sveikas, toks trupčiuką autoironiškas, šmaikštus, žaismingas, netikėtas, tikrai... Tas jų humoras tikrai yra labai, šitoj situacijoje, mano supratimu, tai yra stiprybės požymis. Ir mano supratimu, tai yra asmenybių požymis. Tai aš esu tikra, kodėlgi ne. Manau, kad, nes tai visada situacija iš elektrina įtampa nuima, o kada kuo mažiau įtampos, tuo geriau gali reflektuoti. O be to, jeigu jau kalbėti iš tokios, gal ne tiek lingvistinės, kiek edukologinės pusės, nes aš dirbu dabar su įvairiais inovatyviais dėstymo metodais, taip pat ir kalbos, tai aš ten labai rekomenduoju irgi naudoti anekdotus, humorą ir panašius dalykus tam, kad, iš tikrųjų paskui rimtoji informacija tavo ir galvoje, ir sąmonėje lieka. Tiesiog lieka, geriau užsilieka, geriau paskui jinai yra būna suvartojama, apmastoma, kritiškai įvertinama ir taip toliau. Tai man atrodo, tikrai reikėtų tą daryti. Čia tik tai stiprybė, o ne silpnybė. Ačiū Jums, tiek buvo šiandien. Aš labai dar tikiuosi, kad rasite laiko, jeigu vėlesni bus Jūsų tyrinėjimai su kokiais nors naujais, mums dar netrastais aspektais pasirodys. Tai susitiksim, tikiuosi, po galbūt kelių savaičių arba kelių mėnesių, duos Dievas, gal ir kitom formate, kitom temom. Ačiū Jolantai, gerbimo Jolantai, šiandieną jinai buvo su mumis. Na, o mūsų kitas seminaras bus lygiai po savaitės, mėly kolegos, dėkuoju už Jūsų laiką. Kas nespėjote visko pažiūrėti,
maždaug už 15 minučių įrašas bus patalpintas mūsų žurnalistų namų, Lietuvos žurnalistų sąjungos Facebook'o paskyroje. Žiūrėkite, dalinkitės, tikiuosi, buvo naudinga. Ačiū, gerbiama Jolanta. Ačiū, aš irgi dėkoju ir iki kitų malonių susitikimų. Šlovė Ukrainai ir kartu, taip sakoma, iki pergalės. Iki pergalės.